Labą dieną visiems. Aš kaip ir Benediktas atsiprašau, jeigu mano kalba bus kažkiek nesklandi. Iš kitos pusės patys pirmieji pranešimai turėjo daug gražių nuotraukų ir įkvepiančios patirties. Mano pranešimas yra paruoštas iš tiesų tokia gal praktinė linkme, iš įmonės pozicijos, kaip įmonė darė pokyčius, kiek sekėsi tai daryti. Ir nežinau, jeigu tarp jūsų yra praktikų, galbūt kažkokių tai išvalgų, visime taip pat galėsite pamatyti. Tai aš esu Saulius Mudėnas, spaustuvės Kopa vadovas. Porą žodžių apie įmonę, kad kontekstą jaustumėte. Tai įmonė dirba 21 metus spaudos ir dizainos versle. Esam dirbantis komercinių spaustuvių segmente. Esame sertifikuoti kokybės, aplinkosaugos ir FSS rytise. Užsiimam taip pat profesionalią leidinių dizaino paslaugą. Apie 60% turime verslo Lietuvoj. Turim sukaupę per 21 metus kapitalo bazę. Ir esam pastebėję, kad mus mėgsta sėkmingi verslai, kurie savo srityse dirbantis, mūsų pagrindinis tikslas yra tikriausiai jiems padėti daryti savo verslą. Pagrindiniai gaminiai, tai yra reklaminė produkcija, katalogai, informaciniai leidiniai, knygos, kalendoriai. Irgi įsime truputėlį nedidelės statistikos. Iki krizės buvome lokali spaustuvė, eksportas buvo tik tai pasyvus, kiek mūsų užsieniečiai susirasdavo. Krizė pateikė savų iššūkių, pradėjome eksportuoti 10 metais. Žinoma, kai atskaitos taškas nėra didelis, tai pirmieji, antrieji metai augimo buvo gana ženklus. Nors žiūrint į 11 metus Lietuvoj, taip pat augome, nors pati rinka neaugo. Konkurencinė aplinka pradėjus dirbti su eksportu taip pat pasikeitė. Pradėjome konkuruoti ne tik tai tarp Lietuvos įmonių, bet ir tarp rytų Europos. Tai suteikia naujų iššūkių, pasilyginti efektyvumus ne tik tai vietoje, bet kaip ir kitose šaliese įmonėms sekasi, kas pradėjus eksportuoti mus pačius ir maloniai nustebino ir motyvavo, kad šiaurės šalių klientam įtikome jų žodžiai šnekant 100%. Jie daug labiau vertina aptarnavimo paslaugą negu Lietuvoj, tai toje vietoje irgi įtikome, tai galbūt visime irgi buvo tokia šiek tiek paprastesnė užduotis, tai beliko mėgsti naujus kontaktus ir važiuoti į priekį. Tokia nedidelė būtų struktūra, ką aš norėčiau visime, tai kodėl mums reikėjo keistis, kaip darėme pokyčius, ką šiuo metu veikiame, kokių rezultatų pavyko pasiekti tos pokyčius darant. Palinkėjimas, galbūt tokios įžvalgos, kokių klaidų linkėčiau nepadaryti. Ir irgi toks klausimas pamąstymui visą laiką. Apribojimų teorija sako, kad reikia ieškoti esminio apribojimo, norint ir jį veikus, gali judėti žymiai greičiau į priekį, tai irgi pamąstyti, o koks apribojimas esminis yra jūsų įmonėje, tai tos trumpos prezentacijos metu galima būtų ties tuo kiekvienam pagalvoti. Mūsų situacija buvo tokia, kad 8 metais buvome padarę pačią didžiausią įmonės visų laikų investiciją, kadangi mūsų versle investicijas reikia planuoti šiek tiek iš anksto, maždaug prieš metus laiko, tai
septinti metai buvo tokie, kur mes buvome pilnai apsikrovę ir supratome, kad judėti toliau nebegalėsime. Buvo gana ir toks podrasis žingsnis, nes konkuravimas vyko taip pat ir investicijų srityje tarp įmonių. Ir be abejo, sakysime, devintų metų kontekstas buvo visiškai priešingas, tai ta investicija buvo padaryta pačiom blogiausių metų. Ir devintais metais turėjome restruktūrizuoti savo paskolas, taip pat skolintis apyvartiniam kapitalui ir iš dalies pravalgymui, norėdami išlikti stabilus klientų akise, tiekėjų akise ir darbuotojų akise. Devinti metai buvo tos galbūt krizės suvaldymo metai. Manau, kad mes pakankamai sėkmingai išlaikėm tą egzaminą, bet už tai gana brangiai sumokėjome. Žinoma, nebrangiausia kaina. Tai dešimti metai parodė, kad norint likviduoti pasekmes, iš tiesų turime maždaug du kartus padidinti pardavimus, kadangi anksčiau augome gana konservatyviai, panašiai kaip užsienio kapitalo įmonės po 10% į metus, tai pasiskaičiavom, kad reikėtų po 10% į metus augant apie 7 metų. Tai tas laikotarpis tikrai visiškai neįkvėpė toliau dirbti tokiu tempu ir supratom, kad reikia kažką keisti ir kad be struktūrinių pokyčių, be struktūrinių reformų tikriausiai to žingsnio arba tokio, sakysime, greito darbo atlikti negalėsime. Tai dažnas apribojimas dažnai įmoniai Lietuvos versle, manau, yra pardavimai. Tai ir mes, kadangi buvome padarę investiciją, kuri mūsų pajėgumus buvo padidinusi 3 kartus, tai irgi ne gamybiniai pajėgumai buvo, o pardavimai vienas iš pagrindinių apribojimų. Mūsų įmonėje dirbo 10 žmonių pardavimų komandoje ir jie visi tokie buvo universalūs, kurie ir ieškojo patys klientų, teikdavo, ruošdavo komercinius pasiūlymus ir aptarnaudavo klientus. Taip pat turėjome tokioje situacijoje gana dėsningą tikriausiai atvejį, kai tie žmonės, kurie yra labiausiai patyrę įmonėje, dėja, jie mažiausiai yra aktyvus, todėl kad yra sukaupę puikius klientų krepšelius. Jie tiesiog nebeturi laiko iš kitos pusės aptarnauti, klientus yra tam tikra komforto zona. Norėdami augti, priimdami naujus žmonės, jie turėdavo daug laisvo laiko, bet jų patirtis buvo nepakankama ir susirasti naujus klientus jiems būdavo sunku. Ir tai buvo lyg ir tam tikras užburtas ratas. Iš kitos pusės, jeigu taip žiūrint, kad jeigu nekeisti nieko struktūriškai, tai jeigu mes norime 2 kartus padidinti pardavimus, tai lyg ir aišku, sakysime, kad mes turime 2 kartus padidinti mūsų pardavimų komandą. Deja, 20 žmonių pardavimų komandos prie tokio įmonės dydžio niekaip neįsivaizdavome, tai irgi leido daryti išvadą, kad visgi turi iš principo egzistuoti kiti darbo metodai, kurie galėtų leisti dirbti efektyviau. Tai vienas iš tokių minčių buvo visgi pakeisti pačią motyvacijos sistemos idėją. Ir jeigu buvo, nes vėlgi pardavėjai be geros motyvacijos sistemos, tai galima sakyti kaip pečius be kūro, tai norėjom pakeisti kultūrą. Ir jeigu iki tol buvo individuali motyvavimo sistema, tai pakeisti nuo rezultatų pasiektų visos komandos. Ir tikslas buvo, kad paskatinti
žmonės bendradarbiauti, nes būdavo dažna situacija, kai vienas žmogus turėdavo šių darbų daugiau negu jis gali aprėpti, o kitas žmogus tuo pačiu, įsime lyg ir jaučiu, nelabai kažką rimto nuveikdavo, ypatingai jeigu tai būdavo nesenai pradėjęs dirbti ir per komandos prizmę matėm kaip efektyvumo trūkumą. Ir kultūros keitimas be abejo visą laiką yra sudėtingas darbas ir reikalaujantis laiko, reikalaujantis pasiruošimo. Kaip tai darėme, gal dėl laiko stokos neįsiplėsiu, jeigu bus vėliau kažkam įdomu ta praktinė patirtis, tai irgi kavos per trukėlės metu galim būtų pabendrauti. Kitas gal svarbus struktūrinis tokia buvo įžvalga, tai bandyti skirstyti funkcijas ir atskirti aktyvaus pardavimo funkciją nuo projektų vadovų funkcijos, kuri tai buvo esamų klientų aptarnavimas, skaičiuočių rengimas. Iš pradžių patikėti tą idėją ir patiems buvo nelengva, nes aktyviais pardavimais užsiėmė 10 žmonių, atskirus funkcijas. Galvojame, kiek turi užsiimti. Ir realiai sakysime, priėm, bent jau mes savo sakysime, tokį tikslą pasisakėm, kad turėtų užsiimti nedaugiau kaip 2. Ir iš tų 2, vienas žmogus Lietuvos rinkai ir vienas žmogus užsienio rinkai. Tai galim būtų pasakyti, kad jeigu anksčiau mes su užsieniu nedirbom su eksportu, tai jeigu Lietuvoje anksčiau dirbo naujų klientų paieško 10 žmonių, tai po reformos turėjo dirbti vienas žmogus. Tai pasiryšti tokiam pokyčiui nebuvo taip paprasta ir be abejo, sakysime, su komanda susitarti taip pat, sakysime, tai reikėjo tuo tikrai tikėti. Įvykdžius tą pokytį taip pat buvo antra tokia situacija, kad žmonės, kurie aptarnavo, pradėjo nespėti, mes pradėjome žiūrėti, o ką jie veikia, ko jie užsiima ir po laiko nuotraukos pasidarimo matėme, kad 95% laiko jie dirbo tik tai prie pasiūlymų rengimo, o jeigu sakyti, kad pardavimuose visgi didelė vertė yra kuriama tada, kada mes esame pas klientą, su juo šnekame, suprantam jo verslą, tai galim būtų pasakyti, kad mes labai daug vertės ten palinkę prie savo programų ir kalkuliacijų gal ir nekūrėme. Bet dėja, tarkim, buvo tokia sistema, kuri mums neleido dirbti greičiau. Tai vėlgi tokia gal paprasta, ūkiška įžvalga, kad reikia arba didinti žmonių skaičių, arba kažką tai reikia trumpinti su pasiūlymo laiku. Irgi diskutavom, o kiekgi mes norime trumpinti, o kaip tai norime daryti. Tokių gerųjų praktikų savo segmente Lietuvoje kaip ir neturėjome, tai iš vienos pusės tai būna netaip lengva, kai kažką reikia daryti pirmiem, iš kitos pusės gal ir gerai, nes kopijuojant kartais vis tiek mažiau vertės sukuri, negu bandydama sukurti. Tai mes išsikėlėm savo tikslą patį laiką sutrumpinti 6 kartus, nuo pusvalandžio iki 5 minučių. Gal net ir, kysime, tuo iššūkiu net ir buvo netaip lengva tikėti. Antras dalykas, be abejo, sakysime, su kuo tai daryti, kokį pasirinkti, programinę įrangą, kokius pasirinkti diegėjus. Tai mūsų buvo patirtis, kad mes apie 13 metų jau dirbome su Navižino programa, kurių diegėjai yra tikriausiai, arba mūsų projektų vadovas, tos programos yra šios konferencijos įmonės organizatoriaus vadovas.
Tai iš kitos ir iš principo Navižanu buvome patenkinti, tai arba jo nebijojame, tai viena iš minčių, sakysime, buvo taip pat svarstame Navižaną. Iš kitos pusės turėjome dar vieną priežastį, tai specializuota arba Lietuvoje pradėjo atstovauti kitas nemažas diegėjas, tai Kolumbusas, žodžiu, specializuotas spaustuvių verslo įskiepį Navižano programai kurta Danų. Tai pagalvojame, sakysime, kad tokiai mažai šaliai, tarkime, kaip Lietuva, atsiradus progai, tarkime, kad visgi atsiranda atstovas, kuris yra pasiryžęs tą verslo praktiką specializuotą, tarkime, siaurai rinkai realizuoti, kad to reikia pasinaudoti. Tai visime, mes tokiu būdu antrą kartą perdėgėme Navižaną, dabar vadinamą Microsoft Dynamicsą, su spaustuvėm specializuotų, žodžiu, printviso įskiepių. Kas buvo įdomu, tai tas mūsų 5 minučių tikslas, žodžiu, pačių diegėjų buvo gana nepatikliai sutiktas ir tokios, sakysime, kaip garantijos, kaip mes aptarinėjome visas sąlygas, mums nepavyko susitarti ir įrašyti, bet vėlgi labai dažnai vien pasakymas arba parašymas kažkokio tai tikslo, žodžiu, visą komandą ją motyvuoja. Tai ilgai nesiplėsdamas, tai maždaug po 9 mėnesių darbo 2011 metais mūsų sistema startavo. Šiai dienai turime šiek tiek ilgiau, tarkime, kai metai ir keli mėnesiai po startinės patirties, tai dar po metų laiko mes tas 5 minutės savo pasiekėm. Tai būtų tokia gal trumpa sėkmės istorija susieta, tarkime, su diegimu ir vėlgi, kadangi apie verslo valdymo sistemą galima būtų šneikėti įvairiais aspektais ir jinai apima visą įmonę, bet taupydamas laiką, sakysime, šiandien kalbu tik tai per pardavimo prizmę, nes kaip ir minėjau, pas dažną įmonę, visgi Lietuvos įmonė, pardavimai tampa apribojimu. Klausimas, ką darome dabar per tą pačią pardavimų prizmę, ar yra kažkokių tai idėjų, ar matome galimybių efektyvintis daugiau. Tai sakyčiau, šiai dienai, tarkime, esame po keletos metų darbo atradę, kad įmanoma pardavimus dar labiau išskaidyti ir tai gali atnešti naudos. Tai aktyvus pardavėjai kiekvienoje įmonėje dažniausiai būna ilgametę patirtį sukaupę žmonės, tai yra žmonės, kurių laikas būna pats brangiausias, pradėjome nagrinėti, o kokius darbus jie daro, kuo jie užsiima ir jeigu vėlgi grįžti į tai, kad daugiausiai pridėtinės vertės galima sukurti aktyviam pardavėjui tada, kada jisai sėdi su klientu prie stalo, tarkime, ir kalbasi apie jo verslą. Tai mes pamatėm, kad visgi aktyvus pardavėjai, nors jie dabar yra užsiėmę, lyg ir naujų klientų, darbų su naujais klientais, bet kiek jie laiko sėdi su jais už stalo, tai nėra tiek daug ir gana daug laiko užtrunka pasiruošti tiem susitikimam, jeigu kalbėti apie naujus klientus ir jeigu kalbėti apie mūsų, tarkime, sektoriaus eksporto klientus, tai tuos klientus susirasti. Ir pasižiūrėjome, kokiais būdais mes juos ieškame, kad tam nereikia specializuotos patirties. Ir kad tai sakysime, nebūtinai gali daryti arba tą suradimo funkciją, tarkime, nebūtinai turi daryti labiausiai patyrę žmonės.
Ir visiškai nesenai esame realizavę tą sprendimą, tiesiog patyrusiam pardavėjam esame pasamdę asistentus, tai yra, sakyčiau, jeigu struktūriškai žiūrėti iš personalo prizmės, tai gabius, tik baigusių studijas studentus, kurie puikiai bendrauja su internetu, įvairiom paieškos sistemom, tarkime. Ir duočiau tokį pavyzdį, tarkime, kad mes apsibrėžiam, tarkime, vieną iš tikslų, tarkime, eiti į naują rinką ir po mėnesio darbo visumės asistentas surado 200 potencialių kontaktų, tarkime, potencialių klientų, tarkime, kur galima, sakysime, jau toliau jiems skambinti, sakysime, su jais kalbėti. O jeigu lyginčiau pačius mūsų eksporto pačią pradžią, kai mes turėjome gana mažai laiko, norėjome greito rezultato ir supratome, tarkime, kad nebūtinai tokios vėlgi patirties, kurie galima būtų pasinaudoti, nepavyko rasti, nes kiek kalbėjome su sėkmingai eksportuojančiam įmonėm, tai visos maždaug taip trim žodžiais taip istorija nupasakotavo, kad tai kažkaip tai susiklosti būdavo santykiai, kažkokių tai atsitiktinumų grandinė ir visus tas istorijas lydėdavo kokių 5 metų gysime patirtis. Mes sakėm, kad tiek laiko neturime, tai mūsų buvo viena iš tokių irgi sisteminių sprendimų. Mes bandėme lygiai grečiai kokius 3 būdus, tarkime, kaip ieškoti naujų klientų ir vienas iš tų būdų buvo, sakysime, tai daryti patiems. Kitas iš tų būdų buvo tas paslaugas pirkti rinkoje. Trečias iš tų būdų tiesiog būti proaktyviem, tarkime, tada eksportuojantį Lietuvą susikūrė tokia įmonė, kuri teikia įvairias paslaugas, tarkime. Galutiniam rezultate galėčiau pasakyti, kad tai, ką darėme patys, atnešė daugiausiai naudos. Situacija, tarkime, su aktyviais pardavimais šiai dienai yra tokios krypties, kad mes norime nepadidinus žmonių skaičiaus aktyvius pardavimus suaktyvinti maždaug 3 kartus. Vien, tarkime, dėl to, kad esame atlaisvinę visim brangiausių arba labiausiai patyrusių savo žmonių laiką, tarkime, ir jie nebedaro mažiau reikšmingų dalykų arba nebedaro tų darbų, kur gali padaryti žmonės, kurie, visime, kam nereikia specialios patirties. Jeigu žiūrėti į projektų vadovų funkciją, taip pat mes pradėjome skaičiuoti, nors ir šiai dienai, tarkime, turime gerą įrankį ir jis leidžia mums daug greičiau dirbti, bet dažnai susiklosto tokios situacijos, kad jeigu yra kažkoks tai pakankamai sudėtingesnis darbas, jeigu vienu metu tenka ir, sakysime, ruošti pasiūlymą ir aptarnauti, tarkime, esamus klientus, atsakyti jų kažkokius tai skubius elektroninius laiškus arba telefoninius skambučius, tai tiesiog žmonės pajusdavo, kad, tarkime, jeigu ateini dirbti, dar mes praeitais metais turėjom ir ankstesniais metais, turime tokią laisvadienių principą, kur nesitaikydavom prie valstybės rekomenduojimų valstybinėm įmonėm, kai ten būdavo sujungiami po 4 savaitgalius, tarkime, tai mes švesdavom taip, kaip kalendorius rodydavo. Ir jeigu būdavo tenai koks nors penktadienis po ketvirtadienio, tarkime, ir visi dažniausiai, kaip ir kokias joninės, tarkime, ten daug nelaimių visiems nutikdavo, tai mes dirbdavome tokį penktadienį, bet tas penktadienis būdavo toks, kai visiškai dažniausiai aplinka nedirbdavo, klientai nedirbdavo. Tai tiesiog pastebėdavo žmonės, kad žymiai daugiau darbo nuveikia. O tas blaškimasis arba vadinamas multitaskingas, tarkime, jisai dažniausiai apie 2 kartus mažina efektyvumą. Ir jeigu yra sudėtingas pasiūlymas ir jis yra pertraukiamas, tarkime, skambučiais, tai tiesiog efektyvumas žymiai krenta ir patys žmonės
jis me pasiūlė taip pat dar vieną skaidinimą padaryti, kad kam labiau patinka dirbti su technologija, kad jie specializuotųsi technologijoje, kam labiau patinka bendrauti, kad jie galėtų bendrauti su klientais. Ir rezultate, į kurį mes šiai dienai judame, kad vietoj vieno funkcionalumo, tarkime, dabar mes turime 4 specializuotas funkcinės darbo pozicijas pardavimų padalinį. Kas dar yra svarbu, kad jeigu mes kalbam apie motivacijos sistemas, tai kiekvienas kiekvienas tas segmentas jisai gali turėti šiek tiek skirtingas motivacijos sistemas geriau pritaikytas ir iš personalo pusės, kas yra labai svarbu, visgi, kai reikia surasti žmogų, kurisai puikiai atliktų arba turėtų savyje gerą visų savybių derinį, tai tas žmogus, tokį žmogų yra sunku labai rinkoje surasti. Ir toj vietoj, sakysime, labai pasiteisina tas klausimas, kai klausia pas įmonės vadovą, kiek pas tave žmonių dirba įmonėje. Tai kai tas yra toks pusiau juokas, bet ir tikrai tikras atsakymas, tai jisai sako pusę. Tai ir mes būdavom pastebėdavom, kad, sakysime, mūsų pardavimo komandoje dažniausiai dirbdavo pusę žmonių. Tai šiai dienai, tarkime, tokiu būdu per tokias struktūrinės reformas, manau, kad mums pavyko įdarbinti 100% žmonių. Iš kitos pusės, jeigu ieškant naujų žmonių ir jeigu ieškam žmonių siaurai specializacijai, be abejo, sakysime, tokios žmonės yra žymiai lengviau surasti, nes jeigu žmogus yra labai komunikabilus ir mėgstantis bendrauti, jisai dažniausiai nemėgstantis skaičiuoti ir panašiai, tarkime. Tai būtų tiek. Kokių rezultatų pavyko pasiekti, tai darbuotojų skaičius pardavimų padalinį liko nepakitęs, o mūsų pardavimai išaugo virš 50%, jeigu lyginti su prieš kriziniu lygiu. Tai sakysime, turint mintį, kad mūsų segmento rinka Lietuvoje beveik neaugo, tai sakyčiau mums, nors ir nuo tokio 9 metų, tarkime, žemesnio dugno atsispyrus, tarkim, 3 metus iš eilės pavyko neprarasti pagreičio. Kokių klaidų linkėčiau nepadaryti ir jeigu šitoj vietoj kalbėčiau visgi per verslo valdymo diegimo prizmę, nes kaip ir patys gal, nes mes įmonėje turime 2 tų diegimų patirtį, abiejose yra tekę dalyvauti. Nu, ir sakyčiau, visą laiką tai būna įmonėje didesnis arba dar didesnis iššūkis. Ir mano yra toks įspūdis, kad dažnas pavojus yra nepakankamai įvertinti svarbą šito darbo ir nebūti susipažinus arba neįvertinti, tarkime, pavojai, kurie gali būti. Tai visom įmonėm, kurie diegia naujas verslo valdymo sistemas, tos verslo valdymo sistemos atrodo labai brangios ir mums jos atrodė labai brangios ir kai jau pasiryšti, tarkime, už jas mokėti, tai kažkaip tai yra toks pavojus, kad viską padarysiu už mane, nes aš labai, labai nemažai, tarkime, moku už jas. Antras yra dalykas, tai įmonės, kuri diegia pasirinkimas, tai vėlgi tarkime, kai jeigu pasirinkė dar įmonę, kuri turi gerą vardą, gerą patirtį, tai taip pat yra lygiai tas pats užsiliuliavimo toks galbūt efektas, kad viską padarys už mane. Ir tai mano patirtis dėja yra tokia, kad tai yra nepakankamos sąlygos, teisingas pasirinkimas ir be įmonės indėlio geras rezultatas iš tiesų negalėtų būti. Ir įsitraukimas, sakysime, yra labai svarbus. Tai
mano būtų siūlymas ir kaip mes elgiamės turėti dėgymo komandą, ne iš vieno žmogaus, neatsakyčiau, net ir lyderiai galėtų būti du, nes kai matomos problemos iš įvairių taškų, jos yra pilnesnės, yra mažesnis krūvis per vieną žmogų. Kitas yra didelis, galbūt toksai pavojus, ką norėčiau akcentuoti, tai ir ką mes jau pabaigus degimą neformalaus pokalbio metu su Kolumbuso žmonėm, tarkime, jaučiu, kalbėdami, tokia yra juodoji statistika, kaip man sakė, kad apie, nežinau, kiek tai yra teisingai, bet galiu tuo tikėti, kad degimo metu apie 80% vyriausių finansistų jaučiu, pakeičia įmonę. Tai iš tiesų yra rizikos, tarkime, kad žmonės gali jūsų komandos pervargti, todėl kad skirtumas yra toks, kad norint, kad gerai vyktų, iš tiesų įmonė turi dirbti, tik tai diegiančios įmonės darbuotojai dirba savo darbo metu, o įmonės, kurioje diegiama sistema, darbuotojai dirba dažniausiai po darbo arba savaitgaliais. Tai jeigu projektai yra trumpalaikiai, tai be abejo, tai tokie dalykai jie yra išgyvenami, bet jeigu 6-9 mėnesiai tokio režimo, tai dažniausiai, sakysime, tai yra per ilgas laikas tokių metodų dirbti. Tai mano būtų patarimas tiesiog suprasti visą laiką tokio darbo svarbą įmonei. Ir, sakysime, tiesiog jeigu yra kolegų, kurie yra mažiau apkrauti, tai galima darbus jiems perduoti, nors dažniausiai taip nebūna. Ir mano būtų patarimas tiesiog nusamdyti asistentus, tarkime, nors jie suvalgys papildomai pinigų, bet jie tikrai leis tą darbą atlikti kokybiškiau, skirti daugiau laiko. Ir, kaip sakoma, įmonė, kuri arba kad ir bet kuris žmogus, kuris neranda laiko svarbiem darbam, dirba tik tai skubius, dažniausiai nieko gero pasiekti nepavyksta. Tai aš tikrai pripažinčiau, kad verslo valdymo sistemos diegimas yra vienas iš svarbesnių dalykų. Ir taip pabaigai norėčiau dar, kaip mes tą sprendimą priėmėm, kuriuo metu mes priėmėm, nes mes šitą sprendimą vykdėme arba priiminėjome 10 metų pradžioje. Tai buvo, sakysime, dar krizės metai. Šitam sprendimui neturėjome pinigų. Bankai neskolino pinigų. Bet mes matėme, tarkim, tokią įžvalgą, kad kuo šita investicija skiriasi nuo tokių klasikinių investicijų, tarkime, į gamybinę įmonę, į įrangą, į gamybinius plotus, tarkime, arba jeigu paslaugų įmonė, tarkime, biurus ir dar kažką, kad šita investicija reikalingas yra laikas. Ir jeigu, tarkime, įrangą galima nusipirkti gana greitai, išsinamuoti patalpas irgi tikriausiai netaip ilgai trunka, tai sukurti verslo valdymo sistemą, tai vėlgi, jeigu nuo idėjos ir nuo sprendimo, kad aš noriu pradėti kurti iki tada, kada tai realiai įmoniai pradės nešti vertę, mano įsivaizdavimu arba mūsų patirtim, tai yra trumpiausias laikas, tai yra 2 metai. Tai mes norėjome tą metą krizės išnaudoti. Per asmeninę prizmę dažniausiai sakoma, kad krizė tai yra puikus metas mokytis ir auginti vaikus, ką tikriausiai nemažai kas darė. Tai mes savo sakėm, kad tai yra puikus metas, tobulėti ir pakeisti verslo valdymo sistemą į geresnę. Iš kitos pusės, verslo valdymo sistemą pavertus konkurenciniu pranašumu, tai turi tą pranašumą, kurį yra sunku nukopijuoti ir sunku yra greitai nukopijuoti. Pabaigai, nežinau, koks didžiausias apribojimas yra dažnoj įmonėj,
Tai nežinau, čia toks lyg ir klausimas yra auditorijai, nors auditorijos turėtų auditorija manęs klausti, tai nežinau, ar kas nors pagalvoja, kokios nuomonės yra kitų, kokios patirtys. Taip, aš pritarčiau. Mano išvalgai būtų, kad didžiausias apribojimas būna pats vadovas. Su savo nuostatom ir su savo netikėjimu, tai mano būtų toks palinkėjimas, kad linkėčiau nebijoti klysti. Labai pritarčiau Benediktui, kad mokytis iš svetimų klaidų yra utopija, mokomės tik tai iš savų klaidų ir tai ne visą laiką. Tai klaidos ir klydimas yra kaip galimybė mokytis, tobulėti ir keistis. Dėkoju. Ar būtų klausimų? Praėjusiais metais mūsų pardavimai buvo šiek tiek virš 10 milijonų litų. Tik vėlgi, čia kiekvieni verslai, jie turi savo atskaitos sistemą. Sakysime, Lietuvos atskaitos sistemoje, sakysime, šiai dienai mes esame savo segmente vieni didžiausių, nes spaustuvės, skirtingų segmentų spaustuvės tarp savęs turi mažai ko bendro, tarkime, tai vat toks būtų mastelis. Labai geras klausimas iš tiesų ir dar viena kryptis, kur mes tikrai nemažai investavome, tai mes investavome į įvairius konsultantus, bet aš grįšiu prie minties, kur pasisakymo metu aš sakiau, kad visgi konsultantas be įmonės įsitraukimo mano supratimų vertės gali suteikti taip, tarp 5 ir tarp 10 procentų. Tai, o nebent sakysime, jeigu konsultantas sugeba uždegti, bet visgi, tarkime, jeigu iš tiesų norite kurti daugiau pridėtinės vertės, didesnių greičių, tai mano būtų siūlymas kuo daugiau imtis patiems, kuo įtraukti daugiau žmonių. Ir konsultantų laikas gali ateiti tada, kai turėsite labai konkrečius klausimus. Kol nežinote, ko nežinote, kol nežinote klausimų, tarkime, dėja, aš esu gamybininkas ir galėčiau pasakyti laiks nuo laiko, taip būna, kad padarai kažkokią klaidą, reikia perdaryti. Man nėra tekę susidurti su tuo, kad konsultantui reikėtų perdaryti savo darbą. Nors mano supratimu, konsultaciniam biznyje klaidos yra padaromos pakankamai dažnai, arba vertė nesuteikiama pakankamai dažnai. Yra toks posakis, kaip matuosi, taip, jeigu žmonių prasme, tai kaip juos vertinsi, taip jie elgsis. Jeigu rodiklių prasme, tai aš sakyčiau, susirasti tuos rodiklius, kuriuos nori matuoti, yra labai svarbu. Nes jeigu nematuoji, tai negali kelti jokių tikslų. Ir iš tiesų rodikliai yra labai svarbu, bet klausimas, kokie rodikliai. Ir sakyčiau, jeigu turite rodiklius, kurie netelpa vienam lape, tai kažkas yra labai negerai, nors iš principo, tarkime, kuo mažiau rodiklių yra, tuo geriau. Geriausias rodiklis yra pelnas, mano supratimu. Šiaip jau, tarkime, jeigu taip žiūrint iš, bet mūsų rodiklių yra daugiau, bet į vieną lapą popieriaus jie telpa.
Dėkoju uždėmesi. Ačiū.